Flešmobas Litexpo parodų rūmose, kur taip pat reprezentavome ISM universitetą. Studijų mugė. Smagu buvo ir čia. Vikingų laivai ir Neries regata. Esate apie tai girdėję? Su ISM irkluotojų komanda užėmėme trečiąją vietą. O šią vasarą Kaune, organizuotoje Hansa šventėje, įveikėme KTU. Tačiau didžiausias iššūkis universitetų organizuojamose renginiuose man buvo šią vasarą vykusio diplomų įteikimo šventė, kurioje buvau vienas iš vedėjų. Tai nepamirštama ir daug ko išmokysiu patirtis. O kalbant apie vedimą, taip pat padėjau pristatyti ir solidaraus mokymosi olimpiadą, taip remiama ISM bibliotekos darbuotojai. Esu ISM universiteto studentų atstovybės narys. Atkeliavęs į šitą organizaciją sutikau daug nuostabių, įdomių ir veiklių žmonių, su kuriais pasitikome pirmakursius Fuksų stovykloje. Ta žadame padaryti ir šios vasaros pabaigoje. Aš ten būsiu. Taip pat padėjau Dalytei Norvaišaitei pristatyti jos organizuotą konferenciją Skaidrios studijos. Studentų atstovybei kilus poreikiu įsivertinti pačiai save, su Lietuvos studentų sąjungos sociologijos Justinos Keldušytės pagalba sudariau studentų atstovybės kokybės vertinimo klausimyną bei išanalizavau rezultatus. Per 3 metus universitete sukaupiau pakankamai žinių, todėl manau gebas padėti į universitetą ateinantiems pirmakursiams. Todėl nuo šio rudens būsiu naujai įsteigtos programos finansai studentų kuratorius. Kalbant apie metus, šventėme studentų atstovybės gimtadienį, kurio proga pastatėme spektaklėlį. Jame atlikau pagrindinį vaidmenį ir vaidinau nevalyvą, neatsakingą, meluojantį, gerintį, sukčiaujantį studentą, kuris yra visiška priešingybė man. Labą dieną, leiskite prisistatyti. Esu Modestas Stonys, ISM vadybos ir ekonomikos universiteto 4 kurso ekonomikos krypties studentas. 3 metai universitete. Tame pačiame, kurį baigėte ir jūs. Net pats negaliu patikėti, kaip jie pakeitė mano suvokimą apie pasaulį. Mėgstu analizuoti. Žmonės kartais manęs dėl to nemėgsta. Analizuoju ir paprastus dalykus, tokius kaip gėlė. Ir sudėtingesnius. Faktoriai lemiantis šalies konkurencingumą. Panalizuokime klausimą, kuris jums rūpi labiausiai. Kodėl būtent aš turėčiau gauti jūsų stipendiją? Jūs siekite skatinti visuomeniškai aktyvius ir pažangius studentus. Savo aktyvumą jau įrodžiau papasakodamas jums apie savo dalį veiklos universitete. Mano pažangumas matuojamas ne tik pažymiais, bet ir mano teorijos gautos per paskaitas taikyme praktikoje. Remdamasis ribinio naudingumo teoriją, galiu paaiškinti, kodėl sutuoktiniai susirandame įlūžius. Remiantis konkurencijos teoriją galiu pasakyti, jog konkursas stipendijai gauti yra sveikos konkurencijos pavyzdys, o ne naikinančios. Nes naikinančios konkurencijos rezultatas yra lyderio laimėjimas, o konkurentų žūtis – sunaikinimas. Jūsų stipendija yra pajamų padidėjimas studentui, kurio pasiekmė yra biudžeto apribojimo pasislinkimas į dešinę. Jis leidžia studentui keisti jo vartojimo krepšelį. Ir čia atsiranda rizika jums. Stipendija nėra tiesiog mokestis už darbą. Tai yra investicija. Ir jūs, kaip investuotojai, norite sumažinti riziką. Tai suvokdamas, galiu jūs garantuoti, jog gavęs stipendiją, ją panaudosiu savišvietai ir tobulėjimą. Kas leis augti mano našumui ir laimiai. Augant mano našumui ir laimiai, augs nauda visuomenei. Todėl investuokite į mane. Čia buvo Modestas Stonys.